ir stiprus, pasiekia net 45 km/h greitį, nes jų kūnas labai aptakus, o odos paviršius įskiria mikroskopinius riebalų lašelius, kurie padeda lengviau slysti vandenį. Delfinų žandikauliai muskulinėja. Jie turi 80 aštrių kuplių formos dantų, skirtų tik sučiupti žuvį. Per parą delfinas reikia apie 10-15 kg įvairios žuvies. Dantis padeda patinams poravimams įsireiškinti kaip tarpusavio santykis. Delfinai kvėpuoja oro, todėl kas kelias minutės iškyla iš vandens. Žmogus vienu įkvėpimu atnaujina plaučius iki 15% oro, o delfinai iki 90%. Viršugalvyje esanti kvėpavimo anga neriant stipriai užsidaro. Ilgiausiai po vandeniu delfinai gali išbūti iki 15 minučių. Vandeninė orientuoti šiems gyvūnams padeda ne tik rega, klausa ir judėjimas, bet ir echolokacija. Delfinai, siųsdami aukšto dažnio garsus, pagal grįžusį jų aidą, nustato daikto formą, dydį, atstumą iki jo ir net skirtingas žuvų rūšis. Nugaros pelekas padeda išlaikyti pusiausvyrą. Priekinis pelekas jie keičia judėjimo kryptį, bet to šie pelekai kaip ir žmonių rankos padeda parodyti šitomumą. Svarbi delfino kūno dalis yra uodega su dviem pelekinėmis skepais. Tai variklis, kurio dėka jis juda. Žuvų uodegos yra vertikalios, pritaikytos plaukti tik po vandeniu, o delfinų horizontalios, nes jiems reikia išvykti vandens paviršių. Juodosios jūros vadina porūšis gyvenantis juodojoje jūroje. Dažniausiai gyvena grupėmis po 10-20 gyvūnų, yra chuliganų. Aflinos vaikuojasi kas 4 metai, nėštumas trunka 12 mėnesių. Pirmojo jauniklio patelės susilaukia 7 metų. Gimęs delfinukas sveria 13-16 kg. Jo ilgis yra